Štai, viena iš karų nustikentų vietų – Kauno šeštasis fortas. Jis įsikūrė dar gūdžiu carinės Rusijos valdymo laikotarpiu 1879 metais. Jo paskirtis buvo apsiginti nuo vokiečių atakų, neleisti vokiečiams veržtis giliau į Rusijos žemes, bei apsaugoti Kauną ir dabartinį Savanorių prospektą. Deja, ši gynybinė tvirtovė, dar neseniai vadinta naujausiu inžineriniu Rusijos išradimu, greitai paseno ir jau nebuvo tik naudoti gynybai Pirmojo pasaulinio karo metu. Buvo planai fortą modernizuoti, bet kadangi pristigo pinigų, jis liko lygiai toks pats, kaip XIX amžiaus pabaigoje. Vėliau, pasibaigus karui ir Lietuvai atgavus nepriklausomybę, buvo vėlgi suplanuota šį fortą padaryti kaip karinį gynybinį. Prieš tuo metu Vilniaus kraštą pasiglobusią Lenkiją. Kadangi Lietuva, kaip ir Lenkija, turėjo nemodernizuotą karinę techniką, tad kova būtų buvusi lygiavertė. Buvo suplanuota nieko nekeisti dėl vis dar vyrančios nesantaikos Lenkiją ir čia įkurdinti pasižengusių Lietuvos karininkų bei Lenkijos šnipų kalėjimą. 1939 metais prasidėjo naujas karas. Naujas karas įkurdino ir naujus gyventojus. Dauguma buvusių kalinių Vilniuje forte, o Lietuvai patekus į Sovietų sąjungą, šioje Kauno tvirtovėje įsikūrė šeštosios armijos štabas. Ši armija varžė visus Raudonos armijos dalinius Lietuvoje. Šeštasis fortas buvo pagrindinė įsikūrė štabui. Nedidelis atstumas iki miesto, karinis objektas apsaugos nuo bombardavimo, čia buvo įrengtos kareivinės. Deja, šeštosios armijos štabas forte buvo tik metus. 1941 metų birželio 23 dieną šeštosios armijos štabas buvo priverstas pasitraukti. Fortą užėmė vokiečiai, kurie čia įkūrė karo belaisvių koncentracijos stovyklą Štalag 336. Labai greitai nuo pirmųjų vokiečių kariuomenės valandų šis fortas prisipildė tūkstančiais karo belaisvių. Tačiau vokiečiams buvo neįmanoma talpinti tik šeštame forte visų savo kalinių. Todėl koncentracijos stovyklos padaliniai pasklido po visą miestą, tiesiog po atvirų dangumi ir tose fortuose. Vokiečių kareiviai taip pat šeštojo forto visiškai nekėsė ir beveik neskyrė jokio dėmesio kalinių apsaugai. Nes šie, kad tai buvo per daug nusilpę, kad galėtų pasipriešinti vokiečiams. Ypatingai sunkios sąlygos belaisviai prasidėjo 41 metų žiemą, kai sužlugo vokiečių sugalvotas Barbatosas planas. Tada į koncentracijos stovyklas maistas faktiškai nebuvo tiekiamas, tai tapo antraeiliu rūpesčiu Vokietijai. Manoma, jog virš 1000 karo belaisvių buvo tiesiog palikti likimo valiai ir nei vienas žiemos neišgyveno. Buvo užrakinti vartai ir nebuvo tiekiamas maistas. Ir visgi manoma, jog problema buvo ne tame, jog vokiečiai tai darė dėl nacistinio režimo žiaurumo, o tiesiog dėl to, jog besibaigiančiam karui, vokiečiams palaimint, jie neturėjo tiesiog kuo išmaitinti karo belaisvius. Šios faktus liudija ir šeštojo forto komendanto raštas, kuriame rašoma, kad situacija buvo nekontroliuojama, jog nebuvo maisto, kuriuo galėtų aprūpinti belaisvius. Žinoma, Hitleriui tokie nusiskundimai neatrodė didelė problema ir jam tai buvo nė motais. Situacija forte pasikeičia po 1943 metų. Frontas pasitraukė ir net vokiečių kareiviai mieste vaikščiojo be ginklų. Karo belaisviai galėjo išvyti iš stovyklos be palydos, galėjo dirbti vokiečių karininkų namuose. Belaisvių atmintyje yra išlikę prisiminimų, kad po darbo jo šeimininkai vaikščiodavo sriubą ir sodindavo prie to pačio stalo, prie kurio, kad ir pavalgęs pakildavo ir pats šeimininkas, Wehrmachto karininkas. Po to belaisviai nieko neleidimi grįždavo į stovyklas. Forto kalinių skaičius siekdavo kartais mažiau nei 100. Jie beveik visi dirbo mieste ir kaimo ūkiuose Lietuvos gyventojams. Tačiau yra žinoma, kad po karo belaisvių Kauno muzikinėme teatre piešė dekoracijas, nes tai jau nebaigta dailės aukštą išsilavinimą. Sovietų sąjungai vėl užėmus Lietuvą, dalis vokiečių karo belaisvių, nepaisant vokiečių atlikto žiaurumo, kartu su vokiečiais nusprendė išvykti iš Sovietų sąjungos. Nesuprato, jog situacija ir naujojo santvarkoje nepagerės, o galbūt netgi pablogės, nes teks atkurti tai, ką per karą sugriovė vokiečiai. Taip ir nutiko. Sugrįžus Raudonajai armijai į Lietuvą, stovykloje pasikeitė tik karo belaisvių uniforma.
Čia jie kalėjo iki pat 1953 metų. Toliau dirbo įvairius darbus, tik šį kartą jiems teko atsakyti tai, kad per karą sugriovė patys vokiečiai. Fucking place. Žodžiu, čia Sairas gyveno. Nežinau. Čia mano kankino šiaip žmonės. Wow.